Planuojant stogo projektą, reikia apsvarstyti savo biudžetą. Jeigu žmogus susiplanuoja skalūną, akmeninę stogo dangą, kuri ten kainuoja nuo 20 eurų kvadratas, ir paskui tokį susiprojektuoja stogą, o ir architektas tai nupaišo, visą tai suprojektuoja, o paskui jis mato, kad biudžetas jam to neleidžia, tai paskui nėra labai ką keisti. Nu, nelabai gražiai viskas ir dėliojasi. Tai iš tiesų reikia žmogui nuspręsti, kiek jis gali skirti tam namui pinigų. Kai jis sužino, kiek gali kreiptis į specialistą. Paklausti, kiek kainuos skalūnas, kiek kainuos betoninės čerpės ir kiek kainuos plieninė stogo danga. Ir jis pagal tą biudžetą gali jau žinoti, ko prašyti architektą. Realiai, kad ir kurią stogo dangą jis pasirinks, jo gyvenimą jam užteks. O toliau viskas skonio reikalas. Yeah.